Tai labas rytas. Yra mūsų ta šeima, kuri mes dažniau matomės, tai šiandien galbūt yra kažkiek kitaip, nes daug mūsų, ne? Tai va, iš tikrųjų smagu ir, tikiuosi, atvažiavo todėl, kad matot, ką mes darom. Tai mes, kaip pasakyti, yra antrasis tas mūsų, RK nuotykių to projekto pažinimo pėdos Lietuva vadinamo žygis ir norisi kiekvieną kraštą pamatyti truputėlį galbūt kitaip. Nes iš tikrųjų tam Prienuose, jeigu žvelgiant į žygių žemėlapį, tai čia eina ir eina, ne? Kas tik tai čia neina, bet aš kažkaip tai norėjau truputėlį eiti kitur negu visi, tai pamatysim, kaip mums šiandien pavyks. Ir jeigu, tarkim, kalbant apie pačius Prienus, tai matot, visur yra vėliavėlės. Kas yra vėliavėlėse, kas yra herbe? Matot? Ant savivaldybės. Tai žodžiu, yra Prienų herbas su Šventu Jurgiu. Jisai buvo gautas kartu su miesto teisėmis 18 amžiuje, apie 1793 metus. Ir kodėl būtent Jurgis? Todėl, kad Jurgis yra šiaip globėjas to tokio kovos su blogiu ir panašiai. O kodėl būtent Prienai tai pasirinko? Nes Prienus labai kankino marai. Ir jie aplink savo vietovę statėsi būtent Švento Jurgio ir skulptūras ir tas visas herbą tam, kad atbaidytų tą blogį. Ta prasme, tai tas ligas jie įsivaizdavo įveikti su Švento Jurgio pagalba. O dabar aš nežinau, turbūt reikia eiti, nes norisi sušilti. Pažadu, kad sušilsim labai greitai. Kiek mūsų gausiai buvo susirinkę, galite pamatyti šios nuotraukos ir ką leidžiamės į kelionę. Ir ne tik žygiuosim, bet ir klausysimės to pačiu įdomių ir niekur negirdėtų pasakojimų. 1919 metais iš tikrųjų čia atsidarė pašto skyrius, nes iki to laiko būdavo iš Kauno laiškus su arkliu atjodavo, išdalina su tuo pačiu arkliuku atgal. Tiesiog tokio kaip posto nebuvo. Dar apsidairius aplinkui irgi mato tos senosios architektūros. Vieną objektą, žiauriai seną, mes pamatysime ekskursijos gale tokį kaip vyšnią ant torto pasiliekam. Visi istoriniai šaltiniai rašo, kad Prienai yra tas miestelis, kuris nebaisiai kentėjo nuo gaisrų. Bet tiesiog vienas gaisras viską pakeitė. Tai 1954 metais įvykęs gaisras iš tikrųjų dalį miestelio sunaikino. Ir būtent po to, po 54 metų, jau kitoj kelio pusėje mato tą architektūrą, kuri buvo, tais okupaciniais laikais. Tai tą centrinę dalį ją pavertė jau tokią tą betoninę. Ir dar vienas dalykas. Prienai yra karinis miestelis. Tik tai jis yra įkurtas 1931 metais. Mes jo nesieksim šiandien, bet ten yra kareivinės buvusios, tarpukarinės, tuo laiku labai modernios, su tualetais, su viskuo, ta prasme, tais laikais tokių nebūdavo. Yra viskas apleista, bet dabar po biškį yra, kurios yra atstatytos, bet tiesiog paverstos, įstaigomis ar būtais. Bet esmė tame, kad tas Prienų kaip karinio miestelio statusas jisai toksai buvo. Tai keliaujam toliau. Pamenat, kai žygio pradžioje Rolandas sakė, kad greit sušilsite, tai šitas kalniukas pradžioje, jis tikrai mus sušildė kaip reikiant. Ir dabar tolumoj pažiūrėkit, matot, kitas krantas. Miškai tolumoj viską, tai čia yra viskas, yra Nemuno slėnis. Jis realiai toksai yra išgaubtas. Tai viską padarė, kas padarė ledynmečiai. Paskutinis prieš 15 000 metų. Išravėjo tą Lietuvą ir suformavo tą kaip pasakyti, reljefą. Bet tie ledynmečiai ką padarė? Padarė, aišku, upės padarė, bet padarė dar ir tai, kur mes dabar eisim. Jeigu yra upė, yra Nemunas, tai čia viršuje, ant to slėnio viršaus yra likę kas? Yra likę pelkės ir raistai.
Tai va, aš juos norėčiau jūs dar kartą nuvesti šią žiemą, nes jinai buvo labai palanki lankyti tas vietas, nes viskas buvo užšalę ir panašiai, tai matysim, kaip mums seksis. Ir, kaip pasakyti, va tokias pertraukėlės darysim. Čia dar nenuėjom porą kilometrų. Tai žinokit, mes draugiški esam. Jeigu sakot, kad sunku ar kažką, mes tikrai padėsim. Taip, yra brigada, kur neša. Brendam. Bandom. Na ką, paprasti plento takai baigėsi ir lendam į miškus. Ir čia prasidės nuotykiai. Kaip matote, buvo ruožų, kur buvo tikra ledo čiuožykla. Tačiau dalyviai tryško tikrai gera nuotaika, o tai ir yra svarbiausia. O čia vadinamos katės ant batų, kurios dedasi. Ir neužilgo Vilma papasakos, kiek jinai šitų porų nupirko dalyviam, kad jie jaustųsi saugus. Penktadienį po darbo buvo kačių paieškos Kaune vykdomos, Decathlone išpirkta, kita parduotuvė nuvažiavau, uždaryta jau buvo 20 minučių. Ir tada depo radau įvairių dydžių, paėmiau kiek reikia buvo ir sugalvojau parašyti čiatą. Gal dar kam reikia? Ir prasidėjo. Man M, man L, man S, man dar ką. Tai va, 14 porų. Ir šitas depo nusiaubtas. Kaip jau supratote, bendruomenė čia tikrai labai rūpestinga ir draugiška ir kiekvienas rūpinasi viens kitam, kaip tik padėti. Keliais, kiek galim keliais eiti? Eisim dabar ten, kur kažkaip pareisim. Tai va, kažkaip praeisim. Čia kaip šūkis, ane jūsų? Jo, kažkaip praeisim. Dabar žiūrėkit, bandysim. Jau matot, kas mūsų laukia, mes bandysim. Labai norisi tokį pertrauką padaryti, va ten vidury. Susėsim gražiai, jaukiai į ratelį, pasipasakosim, kas ant širdies, viską. Esat buvę pelkiai, visi esat buvę pelkiai. Tai sveikinu pelkiai ir nebūsit, ne šeraistas, ne pelkiai. Ne, o iš tikrųjų tai taip, Lietuvoje yra tarpinės, žemapelkės, aukštapelkės. Eisim į aukštapelkę, bet ne visai sergančią aukštapelkę. Kuo jinai serga? Jai per sausa. Aukštapelkės dažniausiai yra maitinamos tik tai krituliais ir vandeniu, kuris yra nuo paviršiaus. Jeigu žemapelkės, tai pro juos teka kažkas tai upelį ir užsimaitina vandeniu taip, ir dažniausiai tos žemapelkės būna tie visi, kur po vandeniu visai. Žinot, miškas būna, paskendęs. Tai tos yra vadinama žemapelkėm. Aukštapelkė, jinai todėl būtent yra, kad yra viskas aukštai. Dabar kad tik nusileidę turėtume realiai įveikti tikrą aukštapelkę įėjus, turėtume įveikti lagą. Lagas tai yra žiedas aplink pelkę, vandeningas žiedas. Kodėl vandeningas? Todėl, kad aukštapelkė auga, jinai yra gyvas organizmas ir tempas jos augimo, visi žino, milimetras per metus. Šiaip visos yra apie 9, tai yra maždaug prieš 10 000 metų susiformavusios pelkės ir jos taip po biškį auga. Šita turbūt niekur neauga, nes jinai yra per sausa. Čia yra raistas ir mes tikiuosi, kad mes jį pereisim. Vienas iš ženklų, kodėl pelkė serga, tai yra medžiai. Rasim pušis, jos turėtų būti daug mažesnės, žinot, tokie bonziukai būna, tokio dydžio maždaug. Joms po metų turbūt gal 30-40, bet jos užauga tiek, todėl kad sąlygos joms augti yra labai prastos. Čia yra pakankamai geras, nes tos pušelės jau tokios yra praaugę. Tai jos čia yra per sausa.
Opa, nuotykiai prasideda. Ir štai ta vieta, tas vadinamas raistas, per jį žygiuot buvo tikrai labai įdomi ir išskirtinė patirtis. Ir dabar Jolanta mums papasakos daugiau, kaip veikia šitie svaiginamieji vadinami gailiai. Labai aromatingi, šilumoj, nu ir yra pakankamai pavojinga, kad neapsvaigtum, nenupultum, nenukristum kažkur pelkiai, nes stipriai svaigina. Čia, kaip matot, gali ir šitai baigtis. Turi misiją, buvo suplanuota šitoje vietoje atlikti dar vieną misiją, nes, turbūt gražiausia vieta. Yra vienas žmogus, tuose RK nuotykiuose, be kurio, kaip pasakyti, pokalbiai tokie gal kartais liūdna būna eiti, mes jai būna skambinam, net video skambučius darom, kai jos nebūna šalia, bet, net čia gimtadienį kažkokį švenčia. Tai va, tai žinokit, yra toks žmogus Aušra, kur už 2 savaičių RK nuotykiai 3 gimtadienį švęs, tai Aušra 2 metus atidirbo. Tai tau simboliškai, kad matytų iš kokios tu gaujos, vieną ant kuprinės, a kitą ant pižamos prisiklijuok. Ačiū. Bet žiūrėk, yra dar vienas momentas. Dar yra? Jo, blemba, tas vadovas neša čia kažką tai. Neša. Tokį biškį padidintą. Kas yra gėrė pelkiai šampaną? Niekas. Pirmų kartų žygis. Viskas, Aušra, aš nežinau. Samdyk Joną, kad atidarytų tau. Tai aš jau, žinokit, vargstu 3 kilometrus su jo kupriniai. Man dėl to aš norėjau greičiau. Ne pirmą kartą eina, tikrai žino, kad be Aušros kartais būna... Jo, tai va tas balsas, kuris dažniausiai toks iš galo, tai yra Aušra. Tai ačiū tau. O, tai jūs paprašykite. Kaip Aleksandras sakė, už Aušrą, už gamtą, už gerą nuotaiką, Aušros, kaip visada, už draugystę ir bendrystę. Sugyvenimo diena, sugyvenimo diena. Bet prisipažink, dar nesi šventus pelkėje gimimo dienos. Dar taip nebuvo. Dar taip nebuvo. Gerai. Sveikina. Ačiū. Ką, prisipažinkite irgi, kad nenorit išeiti. Bet reikia. Paskutiniai šansai gailiukui kuprinės įsidėti namo, kad kandžiai spintose negraužtų rūbų. Kaip sakydavo senuoliai. Dar kartelį sveikiname Aušrą su gimtadieniu ir šventiškom nuotaikom, judame pirmin pasitikti naujų nuotykių. O čia ir sniego buvo išties vietomis nemažai. Ir nuo šios vietelės prasidėjo labai smagios tokios įkalnėlės. Čia smagi traselė, žiūrų, kai amerikietiški kalneliai, aukštyn žemyn. Aivarai, matosi, net slidžių nereikia. Na, o čia buvo vieta, kur biški daugiau buvo jau iššūkių, nes čia ir pasilenkus reikėjo po medžių šakom lyst ir kojas kelt aukščiau, kad neužkliūtum. Na, čia tokia smagi kalnėlė su iššūkiais. Ne veltui RK nuotykiai, nes nuotykių čia tikrai netrūksta. Atsigertai norisi. Noriu, kad atsikvėptų tie, kur atėjo paskutiniai, nes mes tai pailsėjom, sakys, vėl eina. Tai... Visų nusiteikimas puikus ir leidžiamės pirmyn. Ir kaip girdėjote, kaip Rolandas sakė, visada sulaukiam visų dalyvių ir tik tada žygiuojame toliau.
Tad jeigu bijote, kad bus per greitas tempas, tai tikrai negalvokite taip, nes prisitaikome prie visų. Kalno karalius. Aktuali tema, žiūri, mane miškas iškirstas. Ir senais laikais tie senoliai sakydavo, o būdavo girios, nepereinamos. Tai tiesa, iš tikrųjų, nes tai jeigu skaitant nuo Nemuno, per Prienų visas apylinkės, tai buvo ištisinis miškas maždaug iki Kybartų, Vilkaviškio, iki Prūsijos, visai ten gilumos. Tai tokie miškai tais laikais buvo, bet kas atėjo? Visokios industrializacijos, žmonės pradėjo kirsti ir tas Nemunas, kurį mes irgi po to žygio pabaigoje pamatysim, jisai dirbo kaip magistralė. Sėliai būdavo kilometriniai sėliai, surišdavo ir per tą Nemuną plukdydavo, kadangi labai patogu čia, tai va tuos miškus čia, kaip pasakyti, po biškį ir iškirto. Nu, bet gerai, kad tą liko. Ir gerai, kad va naujas auga. Tai viskas, keliaujam. Kai pagalvoji, tikrai gaila, kad tiek iškirstų medelių gražių, nes miškas čia išties nuostabus. Tai jau viskas, jau norit pertraukos. Dabar yra maždaug, geri 300-400 metrų, bet tą pertrauką reikia užsidirbti. Reiks lobio ieškoti. Kaip per ką nuotykiai, bet aš labai irgi noriu tikėti, kad to lobio niekas nesurado iki mūsų. Biškį slėpiam viską. Kraštą tai norisi pažinti per tą vietinę virtuvę. Bet yra niuansas. Tie Prienų čeburekai sekmadieniais nedirba. Ko važiuodavo, įsivaizduokit, žmonės maždaug prieš 100 metų į Prienus. Geriausia Lietuvoje alaus darykla, Goldberg vadinosi. Vienu žodžiu, gamino tokį alų ir šitą pakankamai gerai. Ta gamykla buvo pastatyta 1863 metais. Aišku, jos dabar nėra likę, ta prasme, karas ją sunaikino, bet 20 metais Šakovas toksai ją perpirko iš Goldbergo ir atgaivino. Alų, vienu žodžiu, taip gerai darė, visas aukso medalius laimėdavo tuose parodose, verta rinktis lietuviškas produktas, tai su tokiais jau būdavo. Ir visos Lietuvos ambasados, Europoje ir panašiai, turėdavo tą alų atsivežę ir vaišindavo užsienio svečius. Einam, pašnekėsim. Valgys norit? Apie tą vadinamą lobį jau greitai, o čia pažiūrėkit, kaip atrodo Meškapevio karjeras. Kas čia per radybos? O, kiek čia visko. Tai taip stipriai pavalgysim, po to gal dar kokį desertą iškepsim, bet čia svarbiausia yra va. Tais laikais tas bravaras išvirdavo 100 000 kibirų alaus. Pažiūrim, kas čia yra. O, vaikeli, kibiras visas. Va, tais laikais pats geriausias buvo. Bet atkreipkite dėmesį etiketę. Telefono numeriai. Čia yra maždaug kokie neparašyti metai. Bet apie 30 galėtų būti. Tai va šitoj vietoj Prienuose gamykla turėjo telefono numeris 1, o Kaune jau tais laikais jau buvo virš 300 telefonų. Nes, tokie laikai buvo. Elektrą į Prienus atvedė maždaug apie 1919 metus iš Kauno. Nes čia buvo vietiniai, turėjo tik tai malūnai, kadangi mes matėt užlipom į slėnį, nuo šlaitų bėgdavo upeliai, buvo labai daug malūnų. Tai jie ten maldavo ne tik miltus, bet ir gamindavo elektrą. Bet šiaip visuomeninė buvo tik tai 9, taip maždaug prieš 100 metų. O čia iš tikrųjų yra, išduosiu paslaptį ir į kamerą išduosiu, čia yra gira. Oi, čia pažiūrėk su razinom viską. Mane asmeniškai tai tikrai nenustoja stebinti, kiek čia yra įdėta širdies, rūpestingumo, darbo, viską suruošti, suorganizuoti.
Ir čia ir užtepėlių buvo, ir agurkėlių, ir svogūnų laiškų, ir mėsytės. Ir dalyviai dalinosi visko, ką ir patys turėjo. Gira buvo dalyvės irgi pagaminta. Na, čia tikrai super. Rekomenduoju tikrai jums sudalyvauti. Kaip lašinių dėja apžinta Ivanas. Mano česnakas, lašinys, tai visada. Tradiciškai. O kas bus su šitu lauželiu, to ir Rolandas papasakos. Jau dabar va yra, nebereikalo yra pridėta servetėlių, ten yra pagaliukų, aš turiu peiliukų, kepsim pyragus dabar, visi kiekvieną savo. Nėra čia ko. Stovėt, va taip paprastai imsit pagaliuką, darysim slieką, vyniosim į cukrų, į cinamoną ir kepsim ant laužo pyragėlį. Va, iš tešlos. Tuoj viską parodysim, kaip čia reikia viską daryti. Minkysim kaip molį. Taip, va dabar darysim slieką, kur mano pagaliukas tas. Kur yra Rita? Ateik Rita. Tu moki ten iš molio viską lipdyti, tu parodyk, kaip čia tos sliekus reikia vynioti. Nu. Rankdarbių būrelis. Taip, va dabar užsimsim rankdarbių būrelių. Va, taip, mes jį apvyniosim. Iš kokio molio. Va, imi rankytės. Va čia gali nusivalyti. Jo. Kuo plonesnis, tuo geriau. Jo, kuo ploniau. Pusė cukrus, kitoj cinamonas. Va, tada dar čia gali pavynioti. Nu jau mes. Kepimo miltelėje, tai va jie pučiasi. O čia iššoko, ar ne? Kam šliužų? Nes turiu nufotkinti. O tu turi, turi peiliukų. Kiek šliužų? Kiek šliužų? Šliužų pasaulis. Oi, čia kepsim ant sliekų. Kas skaniausia gamtoje? Aišku, kad lašiniai. Tai šiandien mes turėjom užtepėlės. Ant duonos tepėmės, agurkėlių užkandame, o dabar pažiūrėkit, čia atsisukit. Kas čia vyksta? Desertų kepimas, ane? O, edukacija geriausia. Įamžinsim profesionalą. O čia netrūko ir tokių meniškų ir kūrybiškų žmonių pas mus. Ateik apverksi. Žiemą, žodžiu, išėjo. Nu, va, kaip gražiai iškepė. Auksinės rankos. Tikrai. Sekantis mūsų susitikimas, pėdos pažinimo Lietuvos bus Antalieptėje, Zarasų rajonas. Kovo 22 dieną. Į gamtą irgi eisim. Žygelis bus numatomas apie 11 km, bet prieš tai, vienu žodžiu, mes turėsim ir ekskursiją. Muziejus, Basųjų karmelitų vienuolynas, bažnyčia. Nu, o toliau sekite kalendorių, mes keliausim. Gale žygio, taip, mes turėsim, kas galbūt iš tų naujokų, kas pirmą kartą keliauja. Aš galėsiu, mes tokias knygutės turim, renkam antspaudus, skaičiuojam kilometrus ir minam tas pažinimo pėdas visoje Lietuvoje, tai tą knygutę su intencija, kad jūs keliausit toliau kartu su mumis, galėsim tikrai duoti ir įdėti antspaudą, kad jūs buvote šiandien kartu su mumis. Nu ir ten dar tokį kalendorių galėsim irgi pasidalinti, kur yra numatytos tos datos visiems metam į priekį, nes ten visokių ir šiaip atrakcijų bus. Nu, visi patenkinti, visi laimingi? Super. Na ką, kaip ir matėte, visi patenkinti, visi laimingi, tai tiesiog super. O dėl kalendoriuko aš priseksiu nuorodą, kur rasite visus renginius artėjančius į priekį. Varys kas nors tiesiai. Kaip tankas. O, kaip drąsiai. Kaip ta lazda? Gerai. Gerai, įsitaisėt žiūriu. Patogiai. Tokia tikrai rimta.
gyvūnėliam. Nu, va, kaip padaryta. Žiūrėkit, praėjom tokį sudžiūvusį mišką, ne? Maumedžiai. Jo, maumedžiai. O šiaip iš tikrųjų, tai šitoj gyrioj, ta prasme, šitam šile yra iš tikrųjų tas aukščiausias Lietuvos medis, maumedis. Tai nuo čia aš bandžiau paskaičiuoti, ten gali būti apie 10 km, bet važiuojant ant Marijampolės, nes mes jau dabar čia girdim Marijampolės kelią. Tai va, tai maumedynai, tai reiškia, nu, kažkada buvo gerai čia jiems, kad užaugo tokie aukšti, bet va tas labai keista, kodėl jisai išdžiuvo. Nu, o dabar apie tą irgi žinai, apie va tą pušelę. Jo, tai čia kas mato tuos medžius, ta prasme, jų tikrai yra buvę ir daugiau, tai renka sakus. Senais laikais rinkdavo sakus, tai va taip matot, įpjauna ir tada per tas rieveles žemyn teka, kas žiūri televizorių, nu kas namie šiaip turi televizorių, nes jūsgi gamtos žmonės, jūsgi televizorių nežiūrit, bet šiaipgi ten kaip tuos kaučiuko gumą renka, ne? Baltas penelis toksai bėga iš tų ten tų Indonezijai. Tai va čia tas pats principas buvo Lietuvoje, tik tai čia mes rinkom sakus. Ką su jais darėm? Virėm visokius marmalus, malas ir panašiai, ten buvo naudojama, nu, buityje. Turbūt viena iš labiausiai fotogeniškų nuotraukų apskritai Lietuvoje, aš manau, tai yra šitos vietos. Va čia va, mes ją dabar matom. Mums niekaip jinai netrodo. Bet kai pasiūsiu nuotraukas, jūs tai suprasit ir pamatysit. Kodėl yra pati baisiausia pelkė. Tai einam įsimaudyti. Tai va, tai taip šitą vietą atrodo iš viršaus. Yra ežeriukų pelkė, žino, tokie būna ežerai visokių formų. Tai va šitie jie suformavo tokį vaiduokliuką. Kodėl galbūt dabar nenueisim, nes jeigu mes buvom aukštapelkiai, tai čia galima sakyti yra žemapelkė. Kodėl? Todėl, kad iš čia išteka Revona. Yra upelis, kurį mes dar sutiksime Prienuose, yra jisai 6 kilometrų ilgio vos va, bet jisai iš čia prasideda iš tų ežeriukų, daro labai didelį lanką, nusileidžia nuo šlaito. Kai pamatysit šitą nuotrauką kažkur internete, jūs žinokit, kad žinot kurioje vietoj. Šiaip labai manau, kad verta atvažiuoti vasarą, kai pelkė maždaug nudžiūsta ir kai nėra sniego. Tai va čia irgi, kai nėra sniego, kai matosi tie kupstai, tu gali kažkur tai dėti, nes čia dabar yra viskas taip, kad gali. Pas Rolandą kartais būna plento, bet neilgam, nes čia žygiai pasibūna tikrais nuotykiais. Tai va, tai 2 kultūriniai kilometrai, atsitrenkėm į Nemuną, pasipasakojam istoriją, nueinam į bažnyčią padėkoti už gerą žygį ir viskas. Ir ilsėtis, sekmadienis, rytoj darbą. Na, o čia dar viena slidi vietelė. Jūs tik pažiūrėkit, kokia nuostabi gamta. Kaip su tom katėm? Koks pojūtis žygio? Sugadėm, kadangi pirmą kartą tai iš pradžių buvo keista, bet manau, kad pravertė, labai pravertė. Kaip su katėm žygiavosi? Ar padeda jos? Jisai neša. Kad jau rankoje nešat? Ledo padeda. Jeigu nukrenta. Krenta, ne? Jeigu jo. Pirmą kartą bandė. Čia pasiteisinęs dalykas. Daug renginių. O jums irgi krito gal? Jisai jų nenaudoja. Man tai jo, su viena einu. Vieną tik likus. Kita vyras ne. Kaip jau girdėjo, dalyviai apie kates atsiliepia teigiamai, bet sakė, jas pameta dažnai. Tai labai tikrai rekomenduoju užsidėti kažkokią gumą ar užsilipinti izoliaciją, kad jų nepamest.
Čia čilas geras. Atsipūtęs. Prašom, sėskit. O čia Revuonos parko gražiosios skulptūros. Ta Revuona, jinai va yra čia. Tvenkinuką pasidarė, iš tikrųjų pasidarė tai va tas toksai Gotardas Butleris. Irgi istorija įdomi. Apskritai, tarkim, kalbant apie Prienus, tai pirmą kartą Prienų vardas yra paminėtas 1502 metais. Ir Prienai, apylinkės Prienų, tai dabar įsivaizduokit, tais laikais buvo Vilkaviškis, Kybartai va, iki tenais. Visa Suvalkija. Tai klausite, tai kur Marijampolė? Marijampolės nebuvo nei kvapo, nes jie atsirado maždaug 200 metų vėliau. Pradėjo minėti ne pagal vienuolius, tos Marijonus, tik tai 1700 metus, tokia kaip Marijampolė pradėjo kurtis. Tai 200 metų Prienai yra senesni. Ir aišku, kur kūrėsi ant Nemuno kranto, čia tų dvarelių buvo, bet įdomus faktas yra, kad būtent tas Butleris jisai statė čia pilį, bet įdomus faktas, kodėl jisai čia atsikėlė. Jam šiaip žemės, tokiam kaip dvarininkui davė vaza, Vladislavas. Tas vaza davė Butleriui žemės už tai, kad labai gerai bendravo su sūnumi, Jonu Kazimieru vaza. O kaip bendravo? Taip gerai bendravo, kad kartu kalėjime sėdėjo Prancūzijoje. Tai va būtent buvo jie apkaltinti šnipinėjimu Rišeljė ir ten porą metų sėdėjo. Taip sėdėjo gerai, kad grįžęs į Lietuvą gavo dvarelį Prienų. Ir jis taip pasistatė čia pilį, o pasistatė tokį, kurioje sėdėjo Prancūzijoje. Iš tikrųjų labai graži Cisterono pilį pasistatė. Jisai tokia kopija čia, tik tai truputėlį mažesnė, bet iš nuotraukos tokie labai čia ant kranto buvo. Nieko neliko. Kada neliko? Su švedais, kai karas vyko. Kai Karolis XII atvarė čia pas mus su rusais daužytis, tai būtent tie švedai viską sugriovė. Jeigu kalbant dar apie Prienus, dar tolokai, individualių namų kvartalas ir jo gale yra Dogrenio upelis, ant kurio stovi popieriaus fabrikas. Buvęs garsus, senas, jį irgi daug kas valdė, gamino popierių su vandens ženklais ir panašiai. Buvo pakankamai galingas ir žinomas. Visai Rusijos imperijai tą popierių tiekė. Tai va, ant upelio kranto suko turbinas. Tai va, tas Butleris šiandien irgi kartu prie visko pasistatė ir malūną. Malūną va suko tas vanduo Revuonas, nes ta Revuona yra jis pakreipęs. Ten jeigu kur mūsų mašinos stovi, tai ta senoji vaga taip tiesiai beveik pro aikštę nueitų tiesiai į Nemuną, bet jis pasikreipė, kad jam čia link dvarelio reikėtų ir va, per visą miestelį yra toksai griovelis nuvestas ir Revuona atiteka į šitą vietą. Genutė jau teisinga linkme nuėjo, nes ten yra šaltinis. Ir tikėjimas yra toksai, kad jeigu prausitės arba geriat vandenį, kuris teka į rytų pusę, tai jis yra švarus ir sveikas. Kodėl sveikas? Todėl, kad tekanti saulė tą vandenį jonizuoja, prisotina jonais teigiamais ir todėl jisai yra labai sveikas. Apie tą ribą ir apie tą rubežį, apie tos pasienius, kai minėjau, kad bus tema, tai yra čia. Todėl, kad tie Prienai, jie visą laiką buvo tokie ant ribos. Ant kokios ribos? Tai visų pirma yra dviejų imperijų riba. 1795 metai. Padalinimas, paskutinis. LDK ir šita vieta Prienai iki Nemuno tampa Prūsija. Už Nemuno yra Rusijos imperija, čia yra Prūsija. Kas žinot, koks tais laikais buvo pats ilgiausias tiltas Lietuvoje? Kaune. Aleksoto, ne? Kur 2 savaitės eidavo per tiltą. Dėl kalendorių skirtumo Julijaus ir Grigalijaus. Tai būtent tenais imperijos skiriasi, tai čia ta pati riba buvo. Tai irgi dviejai regioniniai Lietuvos suskirstimai. Suvalkiją skiria Dzūkiją, tai būtent Nemunas ties Prienais. Jeigu yra kažkokia atskirtis, tai turi ir jungti, o jungia tuos krantus Greimų tiltas. Kas yra Greimas? Žinot, tėvas ir sūnus, bet šiaip labiau tėvas žinomas buvo semiotikas. Tai yra apie
žodžių reikšmę, mokslas apie žodžių reikšmę. Ir nebereikalo yra pavadintas tiltas, nes tas tiltas, atrodo, tiltas yra inžinerinis pastatymas, bet jeigu tariant žodį tiltas, jisai gali reikšti labai daug prasmių. Tai būtent, kad sujungti du krantus ir buvo pasirinktas šitoje vietoje įamžinti Greimą. 2010 metais gavo tą pavadinimą būtent šitas tiltas, nes kaip ir minėjau, iki 15 metų čia buvo perkėla tokia su lynu keltas, toksai kaip Čiobiškio keltas panašus. Šitą atstatė 47 metais, jau tokį kaip jisai stovi, tik tai 10 metais gavo pavadinimą. Toliau, matot ką? Vienintelį Lietuvoj, paminklas Kęstučiui yra vienintelis Lietuvoj, todėl kad čia buvo Kęstučio pulkas, rinktinė ir būtent prašė, kad, liaudiškai tariant, chebra susimestų paminklui, niekas neišdryso, nenorėjo, tai būtent karininkai, tie, kurie buvo tam miestelyje rezidavo, 1937 metais pirmą kartą pastato Kęstutį ir jisai žiūrėjo į Nemuną, tik tai žiūrėjo kitoj vietoj, būtent iš kareivinių. Ir jisai stovėjo kitoj vietoj, 54 metais jį nugriauna, tie laikai, kai viską griovė tai, kas buvo mūsų brangu. Ir tik tai 89-90 metais, nepriklausomybės metais, jau jį atstato, bet dedasi visas Prienų miestelis ir bronzinė skulptūra atsistoja čionais, būtent pasitinka miesto vartuose. Paskutinis objektas – graži bažnyčia. Patys matote, kuom šie žygiai yra unikalūs. Tie Rolando pasakojimai, jie tikrai labai daug duoda sužinot naujo ir įdomaus. O bendruomenė čia tikrai superinė. Matot, viena iš seniausių medinių bažnyčių. Jeigu pirmoji buvo pastatyta apie 1602-osius, jau menama kaip bažnyčia, kelios buvo sudegę, tai šita yra 1750 metų statybos. Įsivaizduojat? Bet kas būdavo su medinėm, jos dažniausiai nukentėdavo nuo gaisrų. Tai kadangi Prienai buvo, taip kaip pasakyti, pakankamai nenukentėję nuo tų gaisrų, tai būtent ta bažnyčia yra išlikęs nuo to amžiaus. Taip, jinai keitėsi, jie tenais amžiams bėgant dastatydavo, tą navas dastatė, bet šiaip pats visas tas, kaip ir bokštai, ir pati struktūra yra 1750 metų Kristaus apsireiškimo bažnyčia. Ar patiko žygis? Gerai. Tada gerai. Tada aš laiminga. Ne, tai ta prasme žiemą turiu omeny, nes gal jau pavasario tokio jau kaip. Žinomas draugas Paulius sako, jeigu pabuvot iki galo, spaudžiat like, parašot komentarą, pasikviečia dar draugą, sekantį kartą ir važiuojam taip. Ačiū jums. Sekit, matot, ta grupė kažkaip bam ir pilna, tai bus paskelbta Zarasų rajonas, Antalieptė. Tai kad kažkas tai liktų žygeiviams po to tokio projekto 5 metų į priekį žiūrint, kad tos pėdos kiekvienam Lietuvos rajone įmintus atsimintų, mes turim tokią knygutę, kur dedam antspaudą, rašom, kiek nuėjom, kurioje vietoje ėjom, kada ėjom ir toks atsiminimas bus. Ir tada taip per 5 metus surinksim visą Lietuvą. Tai keliaukit su RK nuotykiais. Ką, draugai, tikiuosi turinys jums neprailgo ir pavyko, kaip Rolandas sako, išsinešti kažką naujo ir įdomaus. Ir susitiksime sekančiuose kartuose. Sekite būtinai RK nuotykius, priseksiu komentaruose nuorodą į daugiau renginių. Ir jeigu turinys patiko, nepamirškite užsiprenumeruoti šį kanaliuką ir iki kitų kartų.